Mūsų žiūrovų edukacija tęsiasi. Kadangi jūs ne viską suprantate, ką mes šnekame, mes kiekvieną šeštadienį sekmadienį jums siūsime tiek informacijos, kiek to prireiks, kad jūs suprastumėt, ką mes čia išdarinėjame. Suprantate, kokie yra durni Seimo nariai, kad jie nesupranta, ko nori. Morgana Danielė, Dieve mano, o Jėzus Marija. O mes savo ruoštų su Gintaru jau labai ilgai nematėme mūsų mieloje VZB. Klausyk, jis stemėsi mokslu. Turime tyrimus dėl dekriminalizavimo. Beveik pusė Lietuvos žmonių tikrai pasisako už šį klausimą. Kiti dar abejoja. Koks muilo burbulas yra Blinkevičiūtė? Kokio muilo? Ūkiško. Ne. Ūkiško muilo. Tai buvo pats prasčiausias muilas. Ūkiško muilo burbulas, man atrodo, yra Maldeikė. Anot jos, į tai galima reaguoti dviem būdais. Padėti ir gydyti, ką siūlė šis įstatymas. Arba paversti priklausomus asmenis nusikaltę. Nu, aš nieką nebesuntu. Kinija davė tiesiog tokį ansnukį anūkui ir Kolumbijos šaikos lyderiui. Kas iš tiesų atsitiko? Prezidentas, duodamas interviu BBC kompanijai, pasakė, manau, kad yra galimybių išspręsti krizę, kreipiantis ir į poną Lukašenką. Jūs, Žygis ir Pišas, galėsite skambinti jums neaiškiais klausimais. Bet toliau taip. Istorija vystėsi. Žinai, čia yra puiki, čia tik slušnys nepasisakė to klausimą. Įdomu būtų paklausti pačių baltarusų, kaip jie, ką jie galvoja apie nelegitimų batką. Ką jie galvoja apie Cichanauską, viskas aiškiai. O čia jie įsivaizduoja, kad jie gali paaiškinti. Nu, o prezidento reitingai tuo metu tik auga. Konstruojamos Gintarai po visai šitais kvailais skandalais. Taip, šią savaitę, trečiadienį, vyriausybės posėdėje buvo labai greitai padalinti pinigai.